Sausio 29. Turtinga visuomenė. Kaip dienomis prieš tvaną žmonės valgė, gėrė, tuokėsi ir tuokė iki tos dienos, kurią Nojus įžengė į laivą, nieko nenumadydami, kol užėjo tvanas ir visus nusinešė. Tai bus ir tada, kai ateis žmogaus sūnus. Mato Evangelijos 24 skyriaus 38-39 eilutės. Nojos pasaulio nuodėmė buvo nesivaldymas, o šiandienos nuodėmės taip pat matomos dėl nesivaldymo valgant ir geriant, ko Dievas ilgai netoleruos. Žmogus nesaikingai naudoja tai, kas yra leistina, o jo visa esybė kenčia nepaisymo įstatymų, kuriuos nustatė viešpats pasekmę. Nesivaldymas valgant ir geriant auga. Stalai yra nukraunami įvairiausios rūšies maistu, skirtų patenkinti ir patį didžiausią apetitą. Po to seka kančios. Gyvybinės sistemos energija negali atlaikyti tokio apkrovimo ir galiausiai palūžta. Dievas nedarys stebuklo, užkirsdamas kelią nepaisymui sveikatos ir gyvybės dėsnį. Žmogus turėtų vertinti save taip, kokią vertę jis buvo įvertintas. Supratęs tokią savo vertę, jis sąmoningai nepiknaudžiaus savo fiziniais ir protiniais sugebėjimais. Tuo įžeidžiamas dangaus tėvas, kada žmogus kenkia sau, pasiduodamas šėtono įtakai ir nurodydamas save pataikavimui tam, kas yra pražutinga jo sveikatai, pamaldumui ir dvasingumui. Dievas vis dėlto davė žmonėms 120 malonės metų, nežiūrinti didžiulio pasaulio bedevystę tam, kad jie, jei norėtų, galėtų atgailauti. Tačiau nežiūrinti gero ir gailestingo Dievo kantrybę, žmonės nepasinaudojo jiems duotą galimybę. Kurį tai laiką jie bijojo ir vengė gyventi taip neapgalvotai kaip anksčiau, bet iškrypę įpročiai nugalėjo savitvardą. Žmonėms priešinantis savo įsitikinimams aptemo ir išvalgumas, o jų troškimas tęsti pasirinktą kelią tik stiprėjo. Yra būtina valgyti ir gerti, kad turėtume fizinės energijos tarnauti viešpačiui. Tačiau mes tampame panašiais į Nojaus laikų žmonės, kada mūsų valgymas tampa apsirijimu ir mes valgome viską, kas tik mums patinka, visiškai nesirūpindami patikti savo dangiškajam tėvui. Esu tavo Dievas, išsirinkau tave, pašaukiau vardu. Tu man brangus ir aš tave myliu, nebijok, nes aš su tavim. Nebijok, esu tavo Dievas, išsirinkau.